Naudingiausiu TTT kazino LKL lapkričio mėnesio krepšininku pripažintas Vaidas Čepukaitis. Utenos Juventus vidurio polėje žaidė 3 rungtynės, per kurias rinko tokius statistinius vidurkius. 14 taškų, 75% dvitaškių taiklumas, 9 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvūs perdavimai, 23 naudingumo balai. Tobulas, asmeniškai gerai žaidžiau, bet dar tik pradžia. Reikia žiūrėti visą sezoną kaip gale, statistiką, kaip žaidėjai, kaip jauties ir patobulėjai. Ką darau geriausiai? Rolinu. Po užtvaros leidžiasi žemyn ir gaunu pasą ar metu į krepšį. Visą laiką malonu dėti stogą, bloką. Paduot pasą, dėti, viskas yra malonu daryti, kai padarai gerai. Juventus lapkritį laimėjo 3 rungtynės iš 4, įveikė Panevėžio Lietkabelį, Šiaulius ir Kėdainių Nevėžį. Pralaimėjo Kauno Žalgiriui. Žalgirį, aišku, galim nugalėti, tikiuosi dar nugalėsim šį sezoną, bet vis tiek, Eurolygos komanda. Kiekvienose varžybose vis mes žengiam žingsnelį mažą į priekį ir visą laiką treneris akcentuoja, kad negrįžtumėm atgal prie savo senų klaidų. Tiesiog tame yra tobulėjimas. Lapkritį Vaidas surinko 2 dvigubus dublius – rungtynėse su Lietkabeliu ir Šiauliais. Tiesa, pasirodymą pastarajame mače apkartino traumą. Atbėgo gynėjas, norėjo man pasakyti užtvarą ir tiesiog pataikė į kelią. Ir tiesiog susidūrimo metu pajutau skausmą, nugriuvau ir vis. Dabar gerai, nes jaučiu, kad kojas veiksta, tiesiog normaliai. Juventus turi, atrodo, problemų su tais vidurio polėjais. Visų pirma, buvo trauma Urbučio iki pat sezono pabaigos iškrito, dabar tavo trauma. Ar tave yra kas pakeičia, yra kam pakeisti? Taip, žinoma. O Vidijus Galikas tiesiog praeitą savaitę NIP tapo LKL. Labai gerai pakeitė. Dar kai grįšiu, dar reikės pakovoti, kad gaučiau laiko žaisti. Vaidų LKL mėnesio žaidėjo titulas – didžiausias įvertinimas vyrų krepšinyje. Vidurio polėjas pripažinimu dalyjasi su komandos draugais ir treneriais. Jaučiasi tas tobulėjimas didelis. Pirmą kartą dirbi su Antanu Sireikiu, ar ne? Koks tai treneris? Kaip gali jį apibūdinti? Reiklus, labai žiūri į mažas detalės. Toksai net prikabus, sakyčiau. Bet šiaip gerai. Sakai, jautiesi, kad tobulėjai ir ką būtent akcentuoja Antanas Sireika ir kur tobulėjai, kokiose sferose? Aš kaip krepšininkas net pasakyčiau. Tikrai daug informacijos jis pateikė ir ne tik kaip, ir net gyvenimo tokiose srityse jis labai daug tikrai istorijų pasakoja, net įdomu klausyti, kaip išneka. Treneris tikrai yra geras psichologas, jisai mus prieš varžybas labai gerai nuteikė, nesijaučia to jaudulio ir nesijaučia panikos iš trenerio pusės, kur daugelis trenerių tikrai būna prieš varžybas. O tas ir, man atrodo, tą ir duodat, kad jis psichologiškai tvirtas žmogus. 27-erių Vaidas su Juventus pasiekė ir didžiausią pergalę karjeroje. Iškovojo Lietuvos krepšinio lygos bronzos medalį. Šiemet vidurio polėjas į Uteną grįžo 3 kartą. Gal prezidentas klubo įkalbino? Ne, tiesiog čia labai smagu, visus pažįstu, malonų žmonės. Tiesiog man patinka čia žaisti. Ar klubo prezidentas yra geras derybininkas, gerai moka įkalbinti? Moka. Ką moka, tai moka. Kokie buvo pagrindiniai jo argumentai? Treneris Antanas, jis tikrai sakė, kad tu patobulėsi pasižaisdamas. Gal tas ir buvo didžiausias argumentas, kad buvo įdomu išbandyti vis tiek aukšto lygio treneris. Kalbant apie tuos paskutiniuosius tavo karjeros metus, tai tarsi blaškaisi tarp dviejų miestų, dviejų komandų, Prienai ir Utena. Tai kitą metą laukia vėl Prienai? Bus matyti. Taip, blaškausi dėl šito, tai gana jaukinga situacija, bet taip yra. Kas tai lemia? Komandos žaidėjus kokius perka. Tiesiog noriu būti stiprioj komandų. Vidurio polėjas – tituluotas krepšininkas. Vaidas priklauso daug įvairių apdovanojimų Europoje iškovojusiai Lietuvos kartai. Anksčiau Vaidas Čepukaitis ir Žygimantas Janavičius buvo laikomi vienais perspektyviausių Lietuvos krepšininkų. Mes dar neįsitvirtinom, jis galėjo Lietuvos rinktinėje žaisti ir tiesiog nepasisekė žmogui, ten gavo traumelę. Man atrodo, ankelą jam lūžo. Taip, aukštesniam lygiai neįsitvirtinau, tai manau, nepasiekėm savo, ką galėjom. Ko pritrūko tau pačiam?
Gal jaunystėje daugiau darbo įdėti? Nu, didžiausias tas dalykas. Tokia jaunystės klaida? Kad... Tai žinoma. Dabar jau supranti, ko reikėjo, dabar bandai stengtis tą padaryti, bet jau dabar žymiai sunkiau. Vaidas save laiko grina krauju alitiškiu. Tiesa, 207 cm ūgio krepšininkas niekada nežaidė gimtojo miesto komandoje. Nu, matot, aš sakiau, renkuosi komandos, norisi stipriuose būti. Aš tikiuosi, jie atsigaus, kaip Alita laikais būdavo. Dar atsimenu, kai žaisdavo broliai Labirinovičiai. Tada eidavau dar mažas. Dar tada gal net nesilygiuodavau nieką, tiesiog būdavo malonu žiūrėti, kaip jie žaidžia. Vaido pasakojimas įtikina, jis tikras dūkas. Šiaip toksai gamtos vaikis, sakyčiau, esu ir žvejot mėgstu, ir grybaut, ir net ir paugaut kartą nuvažiuoju į vasarą. Labiausiai tai žvejot mėgstu. Visą savo laisvą laiką skiriu žvejybai. Koks didžiausias tavo laimikis? Lydeka 6 kg. Vaidas antrą sezoną iš eilės rungtyniauja pasikeitęs, su veido puošiančia barzda. Krepšininkas nesulaikydamas šypsenos prisimena ir su jo išvaizda susijusi pokštą. Prieš pirmą sezoną, kai čia žaidžiau, karnyzą gavau iš Jono Elvikio. Kaip dovanos keičiamės komandą, buvo mano keišiausia dovanoj, kokie su gyvenime gavęs. Buvau plonas labai, ilgų rankų ir tiesiog kiek praminėm karnyzų mane. Tuo momentu buvo baisiai jokinga. Ten ir palikau, kur gavau. Neišsaugau dovanos.